Laidoje Automoto supažindinsime, kuo mes kaip tauta galime didžiuotis, pamatysime, kaip mechaniko profesija ir garsus aštuonratės važiuoklės išradimas gimęs Lietuvoje, tačiau svarbus visame pasaulyje, lėmė unikalaus muziejaus atsiradimą. Žvelgdami į karinę sunkiasvorę ar miško techniką, net nesusimastome, kad šis unikalus 8 ratų išradimas gimė Lietuvoje. Idėjų ir energijos nestokojantis žmogus, nuo jaunystės dienų besidomintis įvairia technika, atverdamas kiemo vartus įsileidžia į autentišką, savomis rankomis įkurtą nuosavą muziejų, skirtą ypatingam išradimui – aštuonračiui, kuris anuomet galėjo išgarsinti Lietuvą visame pasaulyje. Raseinių rajone, šalia magistralės Kaunas-Klaipėda įsikūrusiame Nemakščių miestelyje gyvuoja sodyba, už kurių durų slepiasi istorija ir prisiminimais dvelkiantys daiktai. Apie savo hobį pasakoja muziejuks įkūrėjas ir savininkas Leonas Tamulevičius. Kokį 15-20 metų atgal pažiūrėjau, kad turiu surinkęs nemažą temą įrankių ir čia atliko šitą patalpą. Čia buvo karvutė kažkada. Atlikus šitai patalpai, galvoju, susidėsiu tuos įrankius ir su draugais pasėdėsim kai kada, aptarsim reikalus. Tai va bus tokia patalpėlė ir galvoju, būt gerai, kad man tų įrankių užtektų tai patalpai apdėti, kad nebūtų tuščių kampų. Ir šitą, kai pradėjau traukti iš visų kampų, ką turiu surinkęs, žiūriu, kad ta patalpa jau pilna, o dar aš nieko nepajudinau. Tai paskui teko dar dastatyti vieną patalpą, vėl dėjau ir tai prasidėjo. Dar viena patalpa buvo anksčiau, ten buvo tvartukas, tą tvartuką įsirengiau, irgi tokį pasisėdėjimui. Seniau, žinot, būdavo kaime niekur nueiti, tai eina į kapines, bažnyčią apžiūri, svečiai atvažiavę pas kažką, o paskui pradėjo pas mane eiti, sako, Leonai, gal gali priimti, parodyti, ką tu turi. Tai va taip vystės po biškį ir gavosi muziejus, paskui vaikų pradėjo vežti, papuolė kalvė senovinį caro laikų, norėjosi tą kalvę parsivežti, pastatyti, kad vaikam parodyti ir paskui jau pradėjau didėti, biškį rajonas padėjo, pradėjau daryti patalpas naujas, visur išnaudoti ir atsirado daug temų, ir kelininkų tema, ir motociklų tema, ko tik tai nėra čia. Istorija, prasidėjusi prieš daugiau nei 15 metų, nuo mechaninių raktų kolekcionavimo, šiandien išaugo iki įspūdingų vienetinių eksponatų parodos, kurioje galima rasti nuo senovinės siuvimo siūlų ritės iki važiuojančių transporto priemonių. Man kaip mechanikui labai patiko įrankiai. Rinkau įrankius, kas susijęs su motociklais. Motociklai tai pirmiausia jau patiko. Antroji klasėje aš jau papuoliau inspekcijai su motociklu. Tais laikais tai buvo, dar seni laikai įdomus, tai jau buvo pasigavę. Tai man motociklai tai buvo viskas jau, o prie motociklų ir įrankiai labai derinasi. Kaip teigia Leonas Tamulevičius, surinkti ar nupirkti vienetiniai daiktai apgyvendinti tėvų sodyboje įrengtose net 14 kamarų. Šis muziejus ne tik jaukus, bet ir gražus, teigia savininkas pavadinęs tarmiškų pavadinimų. Aš norėjau, kad būtų žemaitiškai ir man neleido muziejuks, tai dokumentos yra muziejukas. Bet visi, kai atvažiuoja, sako, čia tavo yra didžiulė klaida. Čia yra muziejus, o ne muziejukas, nes visi pagalvoja, kad muziejukas tai yra, pravažiuojant, mato reklamą muziejuks, tai 2 kočielai, dar kažkokia tarka pastatyta, 5 įrankiai, to ir baigėsi, sako, o čia pastatys yra visas muziejus. Sakau, bet čia yra žemaičių kalba, čia yra žemaitiškai, čia žemaitė, muziejuks, gražus nemažas, bet gražus. Žemaičių kraštas išsiskiria savo autentišką tarmę, todėl muziejuks pritraukia vis daugiau lankytojų. Lanko šiemet daugiausiai lietuviai, daug labai seniorų, daug labai
vaikų grupės stovyklos, bet pasitaiko ir iš užsienio nemažai žmonių užvažiuoja. Daugiausiai lankytojų į muziejų užsuka, pradžia būna jau balandžio mėnesį ir gegužės, paskui visi važiuoja prie jūros. Važiuoja prie jūros ant greičio, nes negalim stoti, kuo greičiau gauti ten, kur apsigyventi. Jūra, tada jau čia sumažėja, tik aplinkiniai, kas jau specialiai važiuoja, žino. O tie, kurie važiuoja prie jūros, galvoja grįžtant, anksčiau grįšim, užvažiuosim. O jau grįžta įsileidę, pavargę ir vėl link sostinės juda, tai kada jūra atsidaro, Liepos mėnesį sumažėja. O šiaip sezonas tai nuo balandžio iki spalio pabaigos. Paskui jau žiemą, jau vienas kitas. Apsilankius muziejuje, pamačius gausybę įvairių eksponatų net nesusimąstome, jog čia dar kažko gali trūkti, tačiau muziejininkas Leonas tiksliai žino, kuo ketina papildyti ekspoziciją. Eksponatus, tai vat ir dabar rengiuosi penktadienį, bus didžiulė mugė, kai aš vadinu Blusų turgus, tai jau ten pereisiu, peržiūrėsiu, gal kokią nuotrauką užtiksiu. Jau žinau, ko man reikia, dabar renku konkrečiai, žinau, ką man reikia lygintuvo. Draugas žadėjo atvežti lygintuvą, į kurį pildavosi spiritas. Toks, buvo lygintuvai su žarijom, buvo lygintuvai su plokštelė metalinėm, buvo dar kitokių visokių, bet dar buvo seni ir su spiritu. Įpili spirito ir toks gana amerikoniškas lygintuvas. Aš jo neturiu ir į tą temą noriu jį įsigyti. Muziejai yra viena dažniausiai lankomų kultūros įstaigų, eksponuojanti žmonijos ir jos aplinkos materialųjį ir nematerialųjį paveldą. Atvykę į Nemakščių muziejus, lankytojai gali išvysti vis dar puikiai veikiančių eksponatų. Visi eksponatai pas mane muziejai yra veikiantis, pilnai veikiantis, išskyrus kai kuriuos senus garo variklius. Deutsch ten, tai iš jų yra keletas variklių, bet iš jų tik pora einančių. O šiaip visi eksponatai veikia ir patefonai veikia. Čia garsas. Ir dabar neseniai iš draugo įsigijau šarmankę, kuri irgi veikia, biškį parestauravau. Tai jau dabar tokie ateina eksponatai, kurie teikia džiaugsmą ne tik man, bet ir aplinkiniam. Kad parodai pirmą kartą būna matę. Dabar norisi tokių eksponatų, jau ne raktų, ne. Aišku, pildosi į raktų temą, viskas, bet yra tokių norisi išskirtinių, kad kiti muziejai ko neturi. Vadinamoji šarmankė arba lietuviškai ryla, Lietuvoje žinoma nuo 18 amžiaus. Tai muzikinis instrumentas, mechaninis vargonų tipo aerofonas be klaviatūros. Rylą sudaro dėžė, kurioje įstatytas velenas su metaliniais iškilimais, keletas vamzdžių ir dumplės. Srieginę rankeną sukant veleną būdavo galima sugroti 6-8 melodijas, metaliniais iškilimais įrašytais ant veleno. Didžiausi eksponatai tai aišku aštuonračiai. Pačio su draugais rankom padaryti ir ta tema jau prasidėjo prie įrankio aštuonračio. Toliau antrą, tokį norėčiau paminėti kaip Algirdo ir Roberto Verbų, tai vienas yra rašytojas žinomas, kitas yra dokumentikas. Tai jų yra čia gimtinė netoli, dabar autostrada eina, jų čia rašyti eilėraščiai, jų kurti filmai ir tokios dvi gana tvirtos temos, kur daugiau niekur nerasit. O šiaip temų yra ir mokyklos tema, fotografijos tema, toliau mašinos, motociklai, pienininkystės tema, pašto tema, medicinos tema, aštuonračio tema apie visą įkūrimą, toliau siuvimo tema, tikybos tema, batsiuvio, žemaičių plento, miškininkystės, Roberto Verbos, gaisrinės, dailidės, dar ne visas išminėjau. Tų temų yra daug. 1900 metais Nemakščiuose Lietuvos bajoras Pšemislovas Neveravičius, būdamas savamoksliu konstruktoriumi be aukštojo išsilavinimo, pirmasis pasaulyje sukūrė laiką pralenkusi aštuonratį savaeigį vežimą.
1900 metais prie Caro Nemakščiuose, čia Lietuvoje, Žemaitis sukūrė 8 ratų važiuoklę. Jis taip ją pavadino, nors kai kur jau šaltiniuose rašo automobilės su 8 stekinės, tai automobilis 8 ratų. Pasaulyje atsirado Amerikoje apie 22 metus 8-ratė, bet pirmoji, reiškia 4 ratų mašinos pasaulyje jau buvo tokios kaip Fordai, bet 8 ratų mašina tai buvo pirmoji pasaulyje sukonstruota čia 1900 metais, 1905 metais jau laikraščiai rašė, kad jinai pristatoma tarptautinėse parodose. Raseiniuose vyko paroda, tai pirmą kartą buvo pristatyta Raseiniuose šitą 8-ratė važiuoklė ir jis norėjo ją tobulinti ir pritaikyti, statyti keliam, vežti žmonėm. Atėjus Pirmajam pasauliniam karui, darbai susijęs su 8-rate važiuoklė buvo sustabdyti. Tačiau išradėjo būta sumanaus. Jis užpatentavo savo kūrinį, o kiek vėliau apie šį išradimą sužinojo ir vokiečiai. Prie Caro buvo užpatentavęs ir ant šitos sienos matot privilegija ir patentas 8-ratei. Caro, reiškia, brėžinių yra kopijos. Ir vokiečiai norėjo nupirkti šitą patentą, bet jis nepardavė. Sakė, šitą 8 ratų technika turi būti gaminama Lietuvoje ir aš ieškosiu visų draugų ir valstybės palaikymo, kad 8-ratę važiuoklę daryti Lietuvoje. Reiškia, Pirmasis pasaulinis karas ėjo į pabaigą, vokiečiai buvo nusilpę, neturėjo ir taip lėšų, ta 8-ratė važiuoklė kaip ir jam jau buvo nebeįdomu, nes karą jie, reiškia, baigė. Antras, reiškia, dalykas, kad ta važiuoklė kaip ir buvo klaida, kad jis nepardavė vokiečiam. Ir gal reikėjo parduoti vokiečiam, būtų buvęs garsus ant viso pasaulio. Kada nepardavė, automatiškai liko žmogus užmirštas iki šių dienų. Tuometinėme amžiuje buvo labai svarbus bet kokie išradimai, o Přemyslovo išrasta važiuoklė lėmė tobulėjimą transporto srityje. Toliau jis pradeda po Pirmojo pasaulinio karo konstruoti antrąją, tobulesnę žymiai. Jis pamatė, kad žmonės, reiškia, kurie sėdėjo priekį ir gėrė arbatą, norėdami parodinti pirmajam vežime, kad jis važiuoja lygiai ir nelygumus, reiškia, gražiai kely paima, sulūžus vienam ratui galima tęsti kelionę. Jis pamatė, kad tai yra sunku vairuoti, jau, reiškia, tobulino antrosius brėžinius ir antrosiuose brėžinėse jau kaip ir mašinose, vairas stovi kaip pas tikrą mašiną ir jau žmonės sėdi gale. Prie, reiškia, carinių brėžinių sugrįžtant, kad važiuojant, reiškia, su 8-račiu, sukant ratą, nes tuo laiku variklio jis negalėjo įpirkti, be 8-ratės technikos jis dar užregistravo ir tą vadinamą tinginį. Jeigu matot, kai važiuoja asfalto fūros arba taip sunkiasvoriai, miškuose dirba technika, tai matot, važiuojant fūrai būna 2 ratai pakelti. Tai va tas tinginys irgi yra užregistruotas, prie Caro išimtas jam patentas, reiškia, irgi yra jo įdėta darbo ir jo pasiekimas. Praėjus Rusijos caro valdžios etapui, neliko ir visų užregistruotų patentų. Přemyslovui Neveravičiui iš naujo teko kreiptis dėl patento registravimo. Tačiau šįkart jis kreipėsi į Anglijos valdininkus, siuntė jiems savo brėžinius, o vėliau ir pinigus, kurių jie reikalavo. Anglijos valdininkai kurį laiką išlaikė šios dokumentus, vėliau išradėjui pranešė, kad jau tokia mašina yra sukurta pačioje Anglijoje ir 8-ratės savininkas liko be registro. Pirmojo 8-račio pagaminto prie Caro, kaip ir sakiau, variklio jis nesugebėjo įsigyti, tai buvo labai brangu. Tai buvo didžiulis ratas uždėtas, kurį dviese sukdavo, perduodavo jėgą į ašis, o kitas ratas buvo vairavimo. Tai dviese sukdavo ratą, kiti ten šešiesios sėdėdavo prie staliuko, gerdavo arbatą važiuojant. Aišku, tas važiavimas tai buvo spirų žingsnis, nebuvo greitai. Paskui, kada pavargsta, kiti keičiasi, tai kiek tu suvalgai lašinių, tiek greičio ir važiuoji. Išradėjas Neveravičius, sukurdamas 8-ratį, tarsi numatė daugybę metų į priekį, kas galėtų palengvinti tuometinių žmonių keliones. Přemyslovo kūrybinis darbas nesibaigė 8 ratų važiuoklę, jo sąraše yra kitų reikšmingų visuomeniai sukurtų daiktų. Dabar galim drąsiai pasakyti, kad tuo laiku tai šitas žmogus, 8-ratės išradėjas Přemyslovas Neveravičius, viską matė kokį 70 metų į priekį.
tai drąsiai. Nes jis buvo daugiau sukūręs ir tuo laiku jau perino viščiukus, buvo inkubatorių padaręs, kopūstam, ten visokius peilius, linaminti, bet šitas jo buvo toks dalykas, sakau, kad kaip Simonavičiaus dar dabar knygą vadovaujasi, daug kas apie raketų meistrą, kaip Dionizos Poška pavarto, reiškia, visokius atsiminimus, kad viskas į priekį ėjo, irgi sukūrė muziejų ateinančiam. Lyg tai kam tai galėjo būti įdomu, bet jis žinojo, kad kažkam bus įdomu, kad sukūrė. Taip ir Přemyslas Nevaravičius, tai sakau, 70 metų žengė techniką į priekį pas jį. O dabar, kai matot, raitai artilerija įstūmė aštuonratis, nes BTR-ai, tankai visokie ant 8 ratų, toliau mėnuleigis, lunachodas rusų, irgi pagal tuos brėžinius, ir dabar miško kirtimo mašinos visos, ir taip sunkus transportas 8 ratų yra labai populiarus. Prieš pradėdamas studijuoti, muziejaus įkūrėjas turėjo nepaaiškinamą trauką istorijai ir įdomiems daiktams. Skaitydavo su technika ir mechanika susijusius straipsnius, savo krašte ieškodavo istorinių faktų. Meilė savo gimtiniai paskatino įburti bendraminčius ir Nemakščių miestelio gimtadienio proga atkurti istoriškai svarbų daiktą – aštuonratį. Mokslas ir technika buvo toks žurnalas, ir toj mokslo technikos žurnale buvo visas lapas šiauliečio Purono aprašyta apie aštuonratį, kad Simonavičius išrado raketų knygą, aprašė apie raketas, Garsus Žemaitis, o kitas Žemaitis sukūrė aštuonratį. Ir ten visas straipsnis, kaip jisai judėjo, kaip rado, reiškia, brėžinius Leningrado muziejuose ir apie patį išradėją, daug tokių įdomių buvo užsiminimų. Ir aš kažkaip perskaičiau, man užkabino tas. Galvoju, ateityje reiktų kažką pasidomėti, gal kažkokį ratą rasčiau. Ir paskui po kiek tai metų pavyko rasti jo nuotraukas. Čia, kaip matot, kelios yra senos, bevaikštant po apylinkės. Ir tada čia Nemakščiam 620 metų, lyg tai labai būtų gražu, kad per 620 metų Nemakščiuose eisenoj važiuotų ir tas aštuonratis, kurį, reiškia, Nemakščiai tuo laiku turėjo. Ir staigiai dar vieną kitą draugą pagavau, sakau, padėkit čia per mėnesį laiką. Dar pasakysiu taip, kad tada kreipiausi pas Puroną vėl, sakau, jūs rašėt straipsnis, iš kur jūs ištraukėt visą šitą medžiagą. Sako, mačiau archyvuose Leningrade, tai sakau, gal galima parvežti, tai reiškia, nuvažiavom, parvežėm tos brėžinius, geranoriškai žmogus padėjo ir aš tos brėžinius pasklaidžiau, 620 metų, čia mes per porą mėnesių sumesim tą aštuonratį ir nuvešim gėlių ant konstruktoriaus kapo, nes jis čia Nemakščiuose ir palaidotas. Ir prasidėjo gamyba, bet kai pradėjom gilintis į brėžinį, pamatėm, kad čia yra gana sunku, bet trūko vienos nakties, bet kažką padarėm, sunkiai, bet važiavo tas aštuonratis ir dabar jisai stoja prie kelio, kaip pirmasis aštuonratis ir taip tokia ir būtų istorija. Vedamas vidinio troškimo, muziejininkas nusprendė veikti ir įrodyti, jog Přemyslovo Neveravičiaus darbai užmiršti nepelnytai. Tokią aštuonratį gamyklą jokia nesiims daryti. O norėjusi turėti tas, kas yra garsu ne tik Nemakščiuose, ne Raseiniuose garsu, ne Lietuvoje, bet ir už Lietuvos ribų, kad tai buvo pirmasis. Tai kažkaip norėjusi ir atstatyti, kad pamatytų, kaip jis atrodė, nes, knygoje, brėžiny tai yra vienas. Ir tu gali daug pasakoti, bet kada tu jį gali atsisėsti, gali pavažiuoti, gali pačiupinėti, gali nusipaveiksluoti prie jo, jau yra visai kas kita. Tai ir buvo ta gaida, kad pasidaryti aštuonratį tokį, kad parodyt, kad mes turim čia Lietuvoje tą, čia yra pradžia, čia yra gana įdomu, pradžia 8 ratų mašinų visos dabar, čia mes būtent turim. Konstruojant vežimą spaudė laikas, nes atrodė viskas labai paprastai, o ką tada žmogus padarė prie caro su pjūkliuku ir su kūjuku ir kalviai, mes dabar dar sunkiai įveikėm su bošiukais, su gerais įrankiais. Taip atrodė viskas paprasta, bet ten tokių sprendimų buvo gana įdomių, kuriuos reikėjo 100 kartų peržiūrėti, kad padaryti. Užsispyrimo ir energijos nestokojančiam Leonui Tamulevičiui pavyko sukonstruoti aštuonratę mašiną ir pagal rastą antrą brėžinį. Šiandien su ja žmonės vežami ypatingų švenčių metu. Anuomet Přemyslovas suprato, jog vienam daugelį dalykų išspręsti sudėtinga, todėl ieškojo bendraminčių.
prie, reiškia, caro, užpatentavus aštuonratį, jis ieškojo draugų, su kuriais galėtų daryti. Tai po pirmojo pasaulinio karo jisai nuvažiuoja į Šiaulius su aštuonračiu, kiek dienų važiavo mes nežinom, yra tik aprašymuose ir Šiauliuose ieško draugų, bankininkų, tokių pasiturinčių, kurie galėtų finansuoti aštuonračio gamybą. Suranda tuos draugus, yra jų pavardės, yra aprašymai ir įkuria aštuonračio draugiją. Būtent, kad ta draugija turėjo siekti, kad technika Lietuvoje judėtų į priekį. Bet, žinot, vėlgi užėjo karas, antras pasaulinis, viskas iširo. Gerbdamas savo krašto istoriją, muziejaus įkūrėjas iš naujo sukūrė anuomet gyvavusią aštuonračio automobilio draugiją. Visus narius vienija pomėgis technikai. Su bendraminčiais prižiūri išradėjo gimtinę, sprendžia klausimus, kaip skleisti žinią apie Pšemislovo išradimą, organizuoja renginius. Padarius tą aštuonratį, norėsiu jį užregistruoti oficialiai, kad tai yra kaip vienetas mes esam, ir buvo sugalvota atkurti tą aštuonračio draugiją. Paklausėm Viliaus Purono šiauliečio dizainerio, ar čia būtų gražu, kad mes paimsim iš Šiaulių tą aštuonračių. Sako, tik jūs darykit, niekas čia niekam nereikia. Ir įkūrėm tą aštuonračio draugiją, susibūrė 13 narių. Ir mes prižiūrim kapą, jo gimtiniai pastatėm paminklinį akmenį, kad jis ten gyveno ir dirbo, ir rengėm šventes visokias. Tai draugija prisideda prie tokio daugiau meninio jo. Muziejuks savininko pastangos ir darbas įvertintas apdovanojimais bei garbės taurėmis. Keletas iš jų skirta vienetiniam, įdomiam aštuonračiui, kiti už unikalaus muziejaus puoselėjimą. Čia yra visa siena jo giminės, pavyko atkurti šeimos medį, sudėti, reiškia, vaikų, dukrų nuotraukas, dalį brėžinių caro laikų atgaminti. Aišku, trūksta vietos, bet vieną kamputį mes turim ir apdovanojimus. Tai Raseinių šventę apdovanojo taure kaip už gražiausią automobilį, yra kitos taurės už senos technikos puoselėjimą, už seniausią techniką. Čia tokių apdovanojimų turim. Turim tokią lentynėlę nedidelę, daug nesigiriam, bet kažką turim. Kai tas darbas neša tau tokį atsigavimą, tu dirbi, pavargsti, vakare tu jau vos eini, nieko nenori, nei televizorių žiūrėti, nieko, bet tu jauti, kad kažką padarai, kad tau malonu. O tai ir yra džiaugsmas, o šiaip tai taip yra tik tais daug ir kantraus darbo. Dabar smagu, kad atvažiuoja draugai, atvažiuoja baikeriai, pilna privažiuoja motociklų, tu jų būry jautiesi, tu gali juos pakviesti pas savi. Darai šventes, darai renginius, knygų pristatymus, jau tada yra džiaugsmas. Apsilankymas muziejuje nejučiomis sugrąžina jaunystę, atgaivina prisiminimus. Pamačius senai naudotus daiktus susimastai, kokia unikali šiandien jų vertė ir įprasminta istorija. Šioje laidoje atskleista istorija parodo, kad tarp mūsų gyvena išradingi kūrėjai ir garsiuoju 8 ratų išradimu mes kaip tauta drąsiai galime didžiuotis.